Laidą remia Meistro namai. Labai gerą dieną visiems. Visiems, kurie mumis remia ir žiūri. Ir šiandien mūsų laidą remia alus. Be alkoholis. Not. Ir šiandien mano svečias yra Mantas Katleris. Labas, Mantai. Hello, sveikas. Labai malonu tave čia matyti. Tu esi neblogas vaikinas. Nu, biški pasikėlęs. Vis tiek degsi pragarę kažkada už tai, kad... Visi, man atrodo, mes degsim pragarę. Ne? Ar tu turi dar vilčių? Į dangų patek. Ne, aš skaistiklai užsibūsiu. Kokia yra stavkė dabar skaistiklai? 7 metai ir aš maišau kažką? Aš nežinau, yra 7 nuodėmės, gal tau su tuo surezonavo. Jo, nu 7 toks sakralinis skaičius. Man labai patinka. Visur dominuoja. Aš turėjau telefoną anksčiau, kuris buvo tuzinas, dievo skaičius tuzinas. Tuzinas, o kas yra dievo skaičius? 7. Ai, 7, ne. Aš ne, kodėl 7 yra dievo skaičius. Ne. Ir aš nežinau. Greičiausiai dėl to, kad jis per 7 dienas sukūrė pasaulį. Iš tikrųjų, per 6, o per 7 buhalino. 7 dienas yra geras deadline'as. Bet kam, jeigu ateina kažkas su projektu, per kiek laiko gali padaryti reklamą? Nu, 7 dienas. Pirmas 2 dienas net nenori galvoti apie tai. Tada kažkokią 3 dieną idėją gal apsimėtysiu. 4 vėl nori kažką kitą veikti ir 5-6 sėdi darai. Gerai, o deadline'ai kam? Tu gauni užsakymų daryti reklamų? Nu dabar konkrečiai per kalėdas tai visokie postai reklaminiai, nes visi nori... Tai paslėptos reklamos dalykai? Pušinti, jo. Jau net nebėra tai paslėpta realiai. Ne, tai neturim, ir pagal įstatymus mes negalim to daryti. Mes influenceriai. Mes influenceriai. Šitasgi, bet tu pastebėjai, kad tokiais atvejais labai dažnas iš mums pažįstamų žmonių irgi dauguma tai daro, jie patingi surašyti tekstą savo žodžiais ir gaunasi, tu matai, rašo mums gerai pažįstamas žmogus A, vadinkim. Tu žinai jo retoriką, tu žinai jo paternus kalbos, tu žinai kokius žodžius svartoji, kokius ne. Ir staiga, tu matai sakinys kažkoks intro jo tekstas ir tada eina ta visa reklaminė tuftelė, žinai, copywriterių. Na, iš ties skaniausias, geriausias būdas. Aš bandžiau ir ChatGPT naudoti ir turėjau tokią merginą iš reklamos skyrius, kuri man parašydavo tos postus. Tai greit žmonės atrinka, kad ne man rašyti. Nuskaitė, kad ne tavo rašyta, ne? Jo, jo. Tai sakė, man tai žiūrėk, ką tu tingi pajudinti užpakalį. Aš neturiu to meniško, aš noriu viską, man kuo glaušiau tuo paprašiau. Nėra taip, kad tu čia dabar, kai vaikas, neturiu meniško tam, kad aš kaip suaugęs, sakytų, turi mantuk, turi. Ne, nesiraunam komplimento. Tiesiog viskas koncentruota turi būti. Reklaminis tekstas, 3 sakiniais pasakai viską, ką reikia. Pilstimas iš tuščio kiauro yra toks, nu, kam jisai iš vis reikalingas dalykas. Mes prakalbam apie 7, kokios yra 7 mirtinos nuodėmės? Po raustų, stand-up ir čia kito pasaulio. Tikras tas 7. Persivalgymas. Tai apsirijimas dar galima? Jo, pride, išdidumas. Tuštybė galbūt irgi. Tuštybė, pyktis, pavydas, ne, ar čia viena yra? Man atrodo, pavydas irgi. Noras pa... Svetimateriavimas, ne? Nu, aistra, last. Aistra, last, traškimai. Nu, noras pabūti. Tai čia mano žinios yra iš filmo 7, kiek esu matęs. Labai senas, kiek jau, 30 metų vėgus, ne? Vis dar geras. O yra ten dar tingėjimas, bet tingėjimas skirtingai negu lietuviškai verčiama paprastai, kaip tu tingi tiesiog. Ten iš tikrųjų yra konotacija truputį kitokia, kad tu tingi pajudinti užpakalį ne tam, kad išplauti indus ten ar padaryti užsakymą pagaliau per 7 dienas, o pasipriešinti, vadinkim, sistemai, kurios atseit negali pakeisti, nors iš tikrųjų gali pakeisti. Kažkas tokio tame yra. Tai realiai originalios 7 buvo vis tiek padarytas paklusnumų žmonių, ne? Durninimui. Kad į vieną liniją visus statyti. Nes jeigu jis gimsta normalus toks Mantas Katleriukas, kur kažkur Panevėžį. Kur turi savo mąstymą. Iš Panevėžiuką. Tu iš Panevėžiuką? Aš nusakiau savo teoriją dėl Panevėžiukų ir Panevėžio. Panevėžiukas yra karinis miestas, nes kai Panevėžiai subombarduos, liks Panevėžiukas. Bairiukas. Tai tu gimsti ten savo Panevėžiuką ar Panevėžiai ar tarp jų kažkur, kokiam nors ten... Viengi, nu kažkur. Dvare, atsiprašau. Upytai, tarkim. Upytai. Upytai, taip. Ir tu turi savo matymą ir tau 7 nuodėmės yra neprisižiūrėk per daug futbolo, normalios nuodėmės. O tau staiga ateina kažkoks juodas kvernis ir ne man tai, tu visai neteisus buvai, va jos. O viską, ką tu darai, būdamas normalus žmogus. Ta prasme, viską, jeigu tu turi laisvo laiko, tai tu renkiesi tarp vienos iš tų 7 nuodėmės, aš įsivaizduoju, arba persivalgyti arba pamėgti. O mesgi vyrai esam, mes negalim multitaskinti. Tai reiškia, kad mes esam švaresni už moteris, nes mes galim vieną nuodėmę daryti vienu metu. Paraleliai. Serialų. O jos daro paraleliai, jos multitaskina. Moteris vienu metu gali 7 visas daryti ir dar daugiau. Jo, jos, nu, kad Pride yra pas visas, iš didumą, prasme jos kaip, žinau, kaip turtingų žmonių katinai ir šunys. Aš visada, žinai, moteriai, žodžiu, moteriai didžiausia, ką gali padaryti blogiausią dalyką, tai jos Pride užkabinti kažkiek. Tai, man atrodo, išdidumas visom yra nesvetima. Kaip tik norėjau apie tai pakalbėti. Man skambino, prieš tai rašė, po to skambino Širinskienė ir klausė, kodėl Katleris užkabino jos Pride. Esi turėjęs su jie kada nors? Širinskienė? Tvarka, taip. Ne. Lasto neturėjant Širinskienė? Ne, aš net negalvojau, kad jinai žino apie mane kada nors. Čia man iš karto viena iš tų 7 apsirijimas. Na, bet tiek to, nereikėtų gal. Gerai, žiūrėk. Sutarkim, man tai, kad aš čia su Airidu turėjom pokalbį irgi. Įdomu. Labai geras vaikinas, jau. Rimtai, nu, nuoširdžiai man patiko. Ir mes sutarėm nuo pat pradžių, kad ne tik aš jo galiu klausinėti, bet ir jis mane. Tai ta copy-paste-nikim ir tau. Jeigu tau kas nors įdomu. Gerai. Jeigu tu norėtum žinoti, kiek aš medalio sugavęs. Aš iš tikrųjų ir norėčiau paklausti. Nes dabar Crown žiūri serialą, jau žinai tokį serialą. Jo. Jeigu tu būtum Britas, ne? Būtum royalistas? Jo, dėl ko? Dėl to, kad man gražu. Ir plus... Tradicijos ir istorija, ne? Tradicijos ir istorija vienas dalykas, kitas dalykas yra intuicija. Aš jaučiu, kad taip geriau. Valstybės ir tautos nation buildingui ir jo išlaikymui. Ir trečias dalykas, aš manau, kad tai turi dar ir moralės didelį, tarkim, moralės mūšį. O valstybių gyvenimas irgi yra karas nuolatinis. Tai... Žinai, kai... Bet nėra taip, kad aš... O būtum toks iškėties royalistas? Ar tik tai kaip paklausiu, tu esi royalistas? Tik kaip paklausiu. Aš turėčiau draugų, kurie... Nestovėtum prie Buckingham rūmų su Britanijos tas cilindro, ne? Per kiekvieną pokelį kažkokį. Aš irgi, žinok, blemba, aš galvoju, kad aš labai... Nu, Lietuvoje patriotiškumas... Yra daug patriotiškų žmonių, bet mums sunku gal parodyti tą patriotiškumą. Daug kas įsivaizduoja jo patriotiškumą kaip ėjimą prieš valdžią. Su Lietuvos vėliam ir vyčiu, prieš homoseksualus yra patriotiškumas. O kai tu esi, tarkim, Britas ir tu esi patriotas, labai lengva, nes tu tiesiog esi royalistas, tu esi už tradicijas, už istoriją. Nes, nu ką, mes išeisim su Vytauto, ten, žinai, kažkokiais plakatais. Yra sunku tą patriotišką, net ir herbą iš mūsų savinasi, ir tai jau, Baltarusiai. Apie tai pakalbėsime irgi. Jo, ir matai, yra toks, apskritai vakarų visuomenės patriotizmas yra tapatinamas su prastu nacionalizmu ir yra tokia savoka netgi flag waving, kai tu mojuoji literaliai vėliavą. Tai aš pats, kadangi esu introvertas, man turbūt būtų nelabai lengva kokiam nors mitingę mojuoti vėliavą, žinai. Aš kitaip tą dalyką, aš tiesiog stoviu ir man smagu, žinai. Arba Facebook'e plot kokią nors. Ne, tu būtum postose labai realistas. Po Pierso Morgano kiekvienų tweetų rašytum turbūt savo nuomonę. Piersas Morganas vienas žymiausių realistų. Jie atleido iš Morning News, ar aš neatsimenu, kokiais laidą turėjo, bet populiariai laidoje televizijai buvo. Jie atleido iš pareigų, nes jis ant Meghan Markle tiesiog sakė, jinai yra nei vieno žodžio, jos netikiu, nu žodžiu. Tai čia ne tik Jeremy Clarksonas lojo ant jos, reiškia? Jo, daug šitų entertainerių yra royalistai. Tu prasme, jie gyvena gerai Britanijai, ko jam... Bet aš tai nelaikyčiau antirojalisto kažkokių durnių ir priešų. Ne, tegul. Tarsi respublikonas, žinai, kaip versus Karūna. O kalbant apie tą serialą, šį dažiūrėjau kitos vietos, kur sustojo gamybos prasme, sužiūrėjau viską ir kai turėjau kitas sezonas prasidėti sekantis, tai aš jau sulaukiau ir ten karalienė buvo tokia baisi, kad aš po... Ten pirmieji kadrai, kurį guliu pas daktarą ir ten pėdos makro pritrauktosios, nu, žinai, kanopos. Tai čia jau kai buvo jie apie 60-70. Jo, man atrodo, tai paskutinis, aš jo negalėjau. Jo, tai čia iš Hario Poterio šitą aktorę, kuri vaidino mokytoją, vieną iš mokytojų. Nu, jin tokia išskirtinė veidas, kiek man sunku jos veidą žiūrint įsivaizduot karalienę. Nors kostimėliai, plaukai padaryti, bet paskutiniam dabar sezone pirmoji daly, nes jie išleido dviejomis dalimis. Tai pirmoji daly buvo viskas apie Dianą ir jos paskutinę dieną. Atkūrė tam pagal security camus visus, netgi iki valandų minučių atkūrė, kaip viskas vyko. Ir dabar jau rodo, baiginės serialas, tai rodo post jau Dianą, kaip ten viskas, kaip įsidilina su tuo. Bet labai matosi, kad jie pirmosios sezonuose Charles'ą rodė taip gan, tokį biškį kaip robotą, ta prasme jis nejautrų tokį ir negatyvio šviesoje realiai. Tai dabar paskutiniam sezonui labai ryškiai matosi, kai jis tapo jau karalium, jį labai jau pozityviai rodo, kaip jis pergyveno dėl Dianos, kaip jis su vaikais nori užmėgsti ryšį. Tai tokia, matosi, nori įtikti Britam visgi. Nu, bent jau gal karališkai. Tai serialas, taigi Britų yra. Rašytojas Britas, nes jis yra parašęs ne vieną knygą apie karališką šeimą. Pats pagrindinis writeris. Tai turbūt jo, gal ir bus Britų. Kas man ten labai patiko, tai mano mylima žiauriai Vanessa Kirby, kuri vaidino pirmosios jaunąją Margaret. Man patiko pati karalienė, aš mačiau jos vardą, labai gerai nuėmė balsą ir manierą. Olyvija kažkaip? Olyvija, jo, pavardės neatsimenu, bet aš žinau tikrai tą aktorę. Ir man žiauriai patiko, man ko gero labiausiai patiko, turintame, kad aš nemačiau tos serijos jau ten, kur sakiau, šimgiau greit, tai šitą Gillian Anderson, kur vaidino Ačiūra. Jo. Tam buvo kažkas to. Tai Dianos labai gera aktorė šitą Australiją dabar yra, kur ir natūra, ir išvaizda, prasme, tobulai atitinka. O Vanessa Kirby visi už Napoleoną dabar giria. Jis sakė, kad už Akiną Phoenixą geriau performino. Jis buvo Napoleonė dabar, aš negėjau. Jinai Josefina yra. Nu, tai realiai jinai pagrindinės. Ir kadangi aš vis dar nemačiau, buvau labai užsihypinęs, bet mačiau blogus review, tai dabar vis atidėliojau, bet eisiu kitą savaitę. Aš ko gero neeisiu, nes man užteko Vaido Saldžiūno review, man užteko dar kelių, kaip tas mūsų bendras draugas, kaip jisai su keista pavarde dabar užkrito, kuris apie kiną rašo labai daug. Algimavičius. Elkimavidžius, aš nežinau, dar gyvas ten laikus. Elkimavidžius, jo. Aš noriu naiti pažiūrėti, kaip Maskva dega tiesiog kadrą ir piramidas. Aš žinok, ir šito nežiūrėjau, ir to prieš Oppenheimerio nežiūrėjau, nes kažkaip nepaisant to, kad ten... Tu labiau Barbės žmogus, ne? Ne, aš ir Barbės nežiūrėjau, nes mano geri draugai matė, sakė, neapsimoka. Sako, tu tikrai, sako, iš seanso, nes aš labai nepakantus, man nepatinka šinu, žinai. Tai mano žmona buvo nuėjęs irgi be manęs į šitą į Oppenheimerį, sako, tikrai būtum išėjęs. O kas būtų tavo Oppenheimerį užkliuvę? Turbūt blogas scenarius, tai Kaliutauras rašė ir kai kurie, kas matė, sakė ir į tą patį. Nepaisant to, kad ten vaidina mano žiauriai mylima Emily Blunt, kurio aš tiesiog dėjau, ne, jo žmona vaidina. Jo. Emily Blunt irgi labai šūnė aktorė. Nu, man, aš nežinau, gal aš tiek neįsigilinu, man scenarius... Netrodė kažkuo užsikabinti. Taip, ta prasme, blogąją prasme, prie ko prisikabinti. Net ne fact checkinau iš tikrųjų, nors dažnai darau su filmais, kas yra true versus fiction, visada atsiverčiu. Tai... Nežinau, man gal labiausiai užkliuvo, nes jie sakė, CGI nenaudoja. Nenaudoja visiškai tam filme. Tai man užkliuvo gal labiausiai pirmos tos jau bombos bandymas, kur aiškiai matosi, ten nebrand... Aš labai tikėjus grybo kažkokią formos, ką esu matęs per... O ten buvo... O ten tiesiog atrodė keli sprogimai tiesiog viename. Tai atrodė, nes ten pats jau momentas turėjo būti, kai viskas užtilo, ėjo tas kelias sekundės, kol ateis garsas. Ir man tas... Realiai visas bildinimas 2,5 valandos buvo toks... Petardas sprogo. Nežinau. Tai va tas užkliuvo. Bet šiaip filmas nebuvo blogas. Gerai, parodėm savo sinofilo gyvenimą. Apie raustus pakalbėkime. Aš noriu tave paraustinti dabar. Aš tave paraustinsiu. Mane jau Malinauskas neseniai raustino. Skirma? Jo. Jo, aš mačiau tas. Buvo pasikvietęs. Ten pasirodo klausimus darė su ChatGPT. GPT. A ne? Jo. Nežinau. Jis mano, čia mes neseniai turėjom laidą. Aš taip supratau iš jo kalbos, kad tiem klausimus paruošti leido, padirbėti tam laukia. Tas dirbtinis intelektas, kas yra daugiau mašininis mokymasis negu dirbtinis intelektas. Tai gerai, klausyk raustas, bet žiūrėk, atlaikysim. Man reaguoti kažkaip reikės. Ar... Nu, žiūrėk. Natūraliai, ne? Žiūrėk, apsimes, kad tau smagu. Gerai. Kaip ir priklauso paraus. Tai kur šūdo privaro. Ja. Bet ant galo turi kažką gražaus pasakyti paraus. Gerai. Tai va, klausyk, Mantas, tai Belarusų okupantas. Visą naktį rašiau. Labai gerai. Čia kai raugiai rūkštim. Jo, aš Mantui prisipažinau, kad praėjusią naktį rūkštim raugiau, nes prigėriau dalykų, kurie sukelia rūkštingumą. Ja, ir dešros privalgiau. Jo, ir ikron batono be sviesto. Tai čia ant šito buvo rašyti bairį? Ne, taip. Ar prieš? Taip, ant šito. Prieš vakarėlį. Ryte parašiau, kai namų šeimininkė išnešė didelį kibirą iš polovos. O kas ten buvo? Skyšį organizmą. Ten buvo senų žmonių atsiminimai. Aš atsiminu, mes kažkada su Rimu Šapausku darėm radio šou, ten, žinai, kaip visada yra improvizacija. Ir mano bronas sako, aš jūs mačiau, kaip jūs rankiojat kažką iš konteinerių. Ką jūs ten rankiojat? Ir Šapas staiga sako, aš rankioju senų žmonių prisiminimus. Vienas geriausių. Gerai. Klausyk, dabar aš mačiau, kad tavo Facebook'e, nors tiek aš turiu kažką pasiruošti prieš laidą, yra man tai namie su Stonkom ir Bartušėvičiumi ir gruodžio 25 Klaipėda ir 26 Šiaulė. Aš suprantu, kad tai ne šių metų, bet kalėdos abi dienos. Ar jūs apskritai turėdavot kalėdas, ar tik dėl apvalaus didelio dolerio jūs netaukodavo tokią šventą? Jo, buvo kelis metus buvo paukotas kalėdas. Mes patį pirmą, kai darėm areninį, tai lapkritį buvo pradėtas. Lapkričio vidury pasirodymai. Man tai namie, ne? Ne, čia pats pirmas buvo Man tai vienodai. Čia prieš 7 metus. Kur aš gal buvau Zimensės? Su auksiniam maikėm tokiam. Jo. Tai va čia buvo lapkričio mėnesį. Tada, nes mes bijom kažkaip eiti su muzikantais kovot. Mes labiau galvojom į muziką, norėjom žmonės eiti per kalėdas. Salas daro koncertą ir publikai ten, ta prasme, ne? Jo, jeigu per kalėdas, tarkim, darytumėm šitą dalyką. Bet prodiuseris kažkaip įtikino, sako, bus geresni pardavimai, jeigu darysim per šventes. Ir tuo pačiu honoražas bus didesnis. Nu, galvojom, pabandom, nežinau. Pabandėm antrais metais, tikrai buvo didesni, gal kokį, sakyčiau, netgi 60% daugiau bilietų pardavim. Tai ir likom tada prie tos pačios formulės. Nu, kad per pačias kalėdas daryti, nu, yra pliusų, yra minusų, bet yra žmonės, yra dainininkai, kurie važiuoja ten padainuoti kalėdinį balį kažkokį. Dažnai padainuoti yra dažnai tiesiog malonumas muzikantui. Nu, nežinau. O išmoktą tekstą didelį varyti sunkiau, yra sunkiau. Per kalėdas ir naujus, kiek esu dainininkų matęs, tai neatrodo, jie malonumas. Ne, tai jie nedėkingi, jie tiesiog, aš esu ne kartą su dainininkais apie tai kalbėjęs. Tai, žinai, tu, pavyzdžiui, pasamdytas vest renginį ir tau tikrai didesnis triomas, daugiau apkrovų ir atsakomybės, negu jam išeiti atliktas 3 ar 6 dainas. Ir jis sėdi, žinai, ir kūkčioja, kad čia, žinai, arba jį. Kaip atsibodas, aš kaip norėčiau tam susikėlęs. Jo, tai yra, jo, eina muzikantai už nugaros, ta prasme, tavęs vieną nepalieka, paprastai turi, gal net bekus, turi tekstą išmoktą, 100 kartų jau atsakytą. Apie švieslentą gali pasileisti. Jo, čia tai realiai mūsų pirmieji bandymai ir buvo arenose per kalėdas. Mes buvom išsibandę tik tai mažesnėse auditorijose, Vilniui, kas Šiauliuose nebūtinai tas pats veiks ir ką įstikinom, kad visiškai priešingai veikia. Tai, kas Vilniuje eina, Šiauliuose neina ir atvirkščiai. Tai jo, nu, stresinės labai buvo kalėdas. O negi taip skiriasi publika humoro vartojimo požiūriu? Negi taip jau stipriai. Stipriai skiriasi. Gali pateikti pavyzdį, nes, pavyzdžiui, Vilniuje bairis koks nors eina, o Šiauliuose ne, yra atvirkščiai. Ar atsimintum? Aš galiu apibendrinti, gal būdus su Stonkum. Ta prasme, Vilniui, sakyčiau, gal mano paskutiniais metais gerioje. Nes Stonkus yra fizinė daugiau komedija, mano verbalinė. Daugiau žodžių žaismai, gal ten kažkas tokio. Kaune maždaug įsilyginam, panašiai, nes Kaune, bet tiesiog Kaune žmonėm išeit smagu yra. Kaune labai yra dėkinga publika apskritai. Jo, Kaune publika, sakyčiau, geriausia. Komedija ir kiek su muzikantais kalbės ir muzikantam irgi. Teatrai irgi. Jo, tada Klaipėdai Šiauliuose, skaičiau, jau Šiauliuose jau Stonkus vienbalsiai. Ir Panevėžys. O tu matė pagal reakciją į bairius, ne? Jo. Fizinė, relatable, komedija, Šiauliai. Tai fizinė, tai čia kai atsistoja, rodai... Ta prasme, su aktorinė, tokia biškai. Tai rodai ploščių praskaitas aktorystės. Ne egzibicionizmas ten. Tai čia nėra egzibicionizmas. O tiesiog, tokie gal, nes Stonkus, jie tokie kaip mini sketšai, sakykime, yra. Tai aš šiauliuosi į kaulus gaunu kiekvienais metais. O tai ką, po to dar prieina ir šeimina visokia. Aš žinai, Katerį, kad visai buvo nejuokinga. Ne, aš jaučiu, kad su šiauliais nekoneksit. Tu nemėgsti šiaulių. Nemėgstu situacijos gal, į kurią būnu per šventas pakliūnu. O Panevėžį jau... Tiesiog hebranės savas. Klaipėdai šiaip būna gerai. Būna Klaipėdai, mes žinom daug rusakalbių yra, kurie, aš nenoriu, žinai, sakyti, kad penktoji kolona. Iš Airidas sužinojo iš to. Jo. Ar žinojo prieš tai dar? Aš seniai žinojau, aš šitą sakiau, kad baisiausia penktoji kolona Lietuvoje yra Klaipėdai, aplink Vilnių, tie Tomaševskiniai ir Visaginas, kurį čia pas mus rožinių ponių mėgėjai sako, ne, ten jie faini, ne, labai labai. Bet aš noriu paklausti, aš kalbu apie normalius rusus, kurie integruoti ir kalba lietuviškai puikiai. Yra, pažiūrėjau, taip, kad ateina ar Klaipėdai, ar kitur kur nors rusai ir sako, man patinka viskas. Aš Klaipėdai nesušnekėjęs su Klaipėdas rusų. Va, Viktor Balikovo yra komikas, turbūt arčiausiai to. Bet jeigu aš nežinočiau informacijos, kad ten daug rusų gyvena, aš nebūčiau susidūręs ir keistai, man atrodo. Gerai, o dabar, kad jau prakalbam apie rusus, kiek esi Čechovo pjesių perskaitęs originalo kalbą? Čechovo nesu perskaitas, bet Bulgakovą su 2 perskaitas. Originalo? Ne, originalo nesu. Lietuviškai. Tai aišku, tas šunsširdis ir dar ką? Ir Margarita. Mes esu Margarita. Margarita šiaip pripažins vieną įdomiausių knygų kokias. O tu pastebėjai, aš tikrai tą jaučiau pats, aišku, aš originalo kalbą skaičiau, yra vietų, bitų, kur aiškiai neįsrašė. Ir aš tą mačiau, ten blogiau. Ir aš tik po to sužinau, kad... Po visko buvo dar rašytas jas? Jo, kažkas dar rašė. Ar kažkoks ghostwriteris buvo? Kažkoks ghostwriteris, kuris kai kurias vietas patiūnino. Ir aš jas atpažinau. Man taip atrodo. Nes tu originalo kalbą skaitai gal? Galbūt dėl to irgi. Bet ten ne tik forma, bet ten ir turinys buvo. Kažkoks prasideda kažkoks sapalionės ir vanduo, žinai. Ten daugiau tos biblinės temos. Tai gal čia Poncijus Piloto ta visa linija? Tame tarpe taip. Ta biblinė, ten, kur jis nusikelia veiksmas į tenai. Tai ten buvo tokių vietų, bet gal aš tiesiog neteisus, nežinau. Yra dar labai geras jo kūrinys, kurį labai pareklamuosiu Bulgakovo, Lemtingieji kiaušiniai. Jis susišaukė su šunširdimi, ten irgi yra fantastika, irgi yra geras profesorius, irgi bolševikai blogi. Ir apie kiaušinius tiesiog, kaip iš jų išsirita, ten nesakysiu kas. O kas yra dar iš tokių neprarusiškų visiškai rašytų, nes Bulgakovas jisai kritikavo bolševikus ir jo buvo draudžiamas knyga. Ką dar galima būtų pasakyti? Impersai irgi bolševikus kritikuoja, bet jis yra impersai, tai čia nebūtinai tas, ką tu sakai, bet jis nepastebėtas bent jau labai plačiai Bulgakovas, kad jis būtų, žinai, impersas ir kad jis ten su, pavyzdžiui, ukrainiečių. Kažkokių insinuacijų lyg ir girdėjau, bet kas dar, tai kai manęs klausia, žinai, tu čia labai nekenti rusų, visko kas rusiška. Taip nėra. Ir aš jam sakau, pavyzdžiui, mano mylimiausias rusų rašytojas yra Harmsas. Visą aš iš tikrųjų taip manau. Tai rašytojas, kuris 4. dešimtmetį darė tai, ką vėliau padaro Monty Python. Tiesiog padaro taip pat. O kas jo yra? Kokie kūriniai? Senė. Trumpi apsakymai, senė. Jis tokio apie apysako, ne? Ten tiesiog Monty Python, ten sketšai. Sketšai. Ir senė yra jo ilgiausias kūrinys, kuris yra 14 puslapių. Ir baigėsi, žinai, ko senė? Aš gal paspoilinsiu, bet kadangi čia Harmsas, tai... Nu gerai. Jisai rašo, ten jau vyniojasi, žinai, reikalas, ten visas scenarius, ten pirmo asmeniu, čia jo nuotykiai. Ir jisai, jau atrodo, kad jau to išsirišiau, plotustas ir jis sako, gal užteks čia, aš ir taip pradau prirašyti. Tai jis toksai, žodžiu, užstalės rašytojas, ne? Ne, jisai buvo genialus komedijos rašytojas, kaip aš jį vertinu. Tiesiog puikiausias. Tai jo atsilaiko komedija iki dabar dar? Taip, nepaseno nei kiek. Nes aš Monty Python neseniai žiūrėjau. Kurį? Holy Grail. Aha, labai geras. Pirmas jų kilometrų. Žinai, kas yra? Kai jeigu tu buvai matęs Monty Python originaliai, tai tu matai, kaip po 20 metų kažkas panašiai darė. Bet kai tu nebuvai matęs originaliai, tuo laiku, kai išėjo, atrodo, viskas jau padaryta. Ir visa jų komedija sena, nes jau 10 kartų padaryta ir resaiklinta. Bet originaliai supranti, kad ne jie nuo kažko. Bet kaip ten būtų, aš visai nesinai vėl žiūrėjau Holy Grail'ą. Ten yra vietų, kurias galima praskipinti, bet šiaip visumoje ten vaidybos požiūrių, tekstų, ten kažkas tokio, man iki šiol yra vienas. Aš net nepasakyčiau, kad Briano gyvenimas yra geriau. Nors Briano gyvenimas, 79-ųjų antras filmas, jis yra scenario jaus požiūrių, jis yra tobulas, nes ten yra visa istorija sudėliota, ten neprikiši nieko. O Holy Grail'as tai toks daugiau skečų rinkinys. Jo, jo. Kaip ir Meaning of Life irgi. Bet, sakyčiau, toks ganėtinai vienodas humoras eina per tą Holy Grail, kai valstiečiai tiesiog labai protingai šneka. Nu, žinai, yra bet, keli sketčiai, kur... Žiūrėk, tu gali sakyti... Tu I'm being repressed. Jo, tu gali sakyti, kad čia yra piguva. Bet, vėlgi, kaip gerai suvaidinti ir kokie geri tie tekstai yra. Vakame reikalas. I'm being repressed, kur Michael Pavinas išsimazojęs. Yeah. Bloody peasants. Yeah. Vaidyba nebloga. Kaip komikų, ta prasme, tikrai nebloga vaidyba. Yeah. Ir timing. Aš gal gyvenime būčiau daugiau skečų daręs, jeigu turėčiau geresnę vaidybą, nes tiesiog sunku man žiūrėti save skečuose. Jo. Nu, neturiu aš. Aš galiu tik vaidinti kažkokią savo paties versiją. Bet mano filmą vaidina. Bet ne charakterį. Nu, tai va. Prastokai. Ne. Prastokai, pripažins. Ten jau kai ateina išmokęs teksto, kaip ir priklauso lietuviškam aktoriui. Yeah, jie beveik visi daro. Bet jau kai su Stonkom jūs tam buvo jūsų duetas, jau pradėjo ten tekstas gulėti galvoj, tai jūs pradėjot žvengti tada. Jo, atsimenu vieną teiką gerą turėjom, kur Stonkus sugadino, nes nusižvengė. Ir tada dar reikėjo šešis daryti. Toks yra kinas, ką jau padaryti. Yeah. O aš tas tada klausimą turiu. Ką su Visaginu reikia daryti? Nieko, reikia užblembuoti. Užtvert kelius reikia. Ne, rimtai kalbant, žiūrėk, jeigu mes čia, aišku, apie tą penktąją koloną yra rusakalbius kalbam, apie rusus, ne rusakalbius, rusus. Tai ten, užtverti ir užblembuoti. Ne, labai svarbu yra išganyti jaunąją kartą. Ir kai jau dabar kilusi ta banga dėl invazijos, nu ir dar anksčiau dėl Krymo, bet dabar dėl invazijos jau žinai, tie, kurie čia skaitė visokius, žinai, Dostojevskius, Spekar skaitė. Neįmanoma skaityti, tengi šūdas yra. Bet jie buvo tokie labai rusofiliški ir jie, žinai, čia tokie kaip aš ten Arkašiūnas, ten, žinai, naciukai. Tai dabar jie patys tapė naciukais ir jie viską, kas rusiška Lietuvoje, žinai, žydinėja. Tarkim, įsivaizduok, tu esi rusiukas Vilniuje. Gerai tavo tėvai vata, gerai tau ten 9 maja būdavo. Bet tu turi lietuvių draugų, tu esi protingas ir tu pats išsikontempliavai, kad tu jau nebevatnikas. Kad tu okei, supranti. Ir staiga koks nors ten, žinai, purvina nosim raustintojas, žinai, tau kur nors bare sako, ruski tu, šūdė, žinai. Taigi taip, čia baisiausia, kas gali būti. Nes tas berniukas, tas rusiukas, va tu, jis jau mūsiškis, supranti. Tai Visagine tokių irgi yra. Ir Klaipėdoje tokių yra. Bet aš manau, kad iš Visagino jie greit išskrenda. Nu, ta prasme, savo norą išsikelia. Turbūt. Visaginas yra, nėra taip, kad aš labai ten monitorinčiau, bet kartais, kai dar anksčiau, kai ten būdavo daugiau, žinai, intereso monitorinti Facebook'inę vatą, tai kartais būdavo Visagino. Yragi ten tos grupės, jų ten viena pagrindinė, tai ten lenda ta vata, žinai. Bet taip, kad jie ten būtų jau tokie baisus, kaip, pavyzdžiui, Klaipėdos rusai, kur nu, ten tikrai labai bloga situacija. Tai taip nėra Visagina. Vis dėlto nepamiršk, kad Visaginas specialistų miestas ir specialistų išperos, tai jie genetiškai irgi ten truputį daugiau linkęs skaityti, pavyzdžiui. Galvoju kažką, jo. Ja. Nu, mes vieną kartą su Bartušėvičium buvom Visagine, kai važiavom su motoroleriais aplink Lietuvą, tai nuomojom ten Airbnb, pas tokį bičiuką, Pavelą, man atrodo. Nu, labai malonus buvo, bet, nu, su stipriu rusišku akcentu šnekėjo, bet jisai mums net neprašytas, jisai, kiek galėjo mus pravedė arčiau ten elektrinės, netgi važiavom, kur... Žaidė Černobilį. Jo, užlipom ant stogo, sako, va, iš čia buvo filmuotas Černobilio šitas serialas. Tai malonus žmonės šiaip, jeigu ten pats neįbėgi, problemų neieškai. Nežinau, ar tai yra probleminė vieta Lietuvoje Visaginas. Yra. Yra, ne? Tai aišku, kad yra. Matai, su jais tu turi truputį suprasti. Jeigu mes kalbame apie konvertavimą ruso, kurio ten tėvai vatnikai, o jis yra avelė, kurio galima išganyti. Tai tu turi suprasti, kad yra dalykai, kurie jam yra tabu. Pavyzdžiui, tu negalėjom sakyti, kad, žinai, ta jūsų gegužės 9-oji šūdų šūdas. Nes tai nėra šūdų šūdas ir pagal faktą. Nu, jie kariavo, juos ten nacijai, žinai, skerdė ir jie laimėjo tą karą ir tai buvo antihitlerinės koalicijos vienas iš pagrindinių komponentų Sovietų Sąjungos. Ir gegužės 9 jie švesti, aš tai nieko blogo tame nematau. Ir kai tu tokiam sakai, tu durnas, kad jūs švenčiat, tai čia, žinai, čia šaudimas. Bet turint omenyje, kad gegužės 9 buvo... Putino realiai atgaivinta, kad sustiprinta tokį... Ne, ji buvo niekada nešvenčiama prie Stalino. Stalinas, jeigu tikėsim Suvorovu, tuo rašytojų Rezūnu, Stalinas taip jautėsi pralaimėjęs tą karą, nepaisant to, kad laimėjo, nes jo buvo visai kiti planai, jis norėjo nueiti iki pat, žinai, iki Portugalijos. Tai jisai nešvent ir tos šventės atseit nemėgo, ją atgaivino, tai aš dabar bijau suklysti, ar tai Hruščiovo laikės, ar tai Brežnevo, bet čia ne Putinas pradėjo daryti iš to pabėdabėsį. Jis įfiūlino dar labiau. Paradus pradėjo daryti. Ne, paradai būdavo sovietmečiu, paradas karinis ir, man atrodo, būdavo ir 9-oji vis laik būdavo sovietmečių. Aš gimęs 70-ais, aš atsimenu tą puikiai. Bet Putinas, tai atsirado tas terminas pabėdabės, žinai, kas yra? Pergalės satanizavimas, vadinkim. Bės yra šėtonas, velnias. Čia labai geras žodis, beje, žodžių žaismas. Ir jis tą be abejo, taigi ten jau, žinai. Tai čia lygiai tas pabėdabėsė, kai vaikai darželiai rusų, tada aprengti pilotam, ten tie vežimėliai lėktuvas ten karinis, žinai, nu tai čia jau labai baisu. Tai ir dabar, tas tik stiprėja, nes su kiekvienais metais. Labai, aš nemažai žiūriu tos 14-20 interviu. Aš nežinau, ar mes prieš tai kalbėjom, kai buvau prieš 5 mėnesius. Tai Daniel toksai bičiukas daro gatvės interviu. Ir įsiklausinė visada rusus apie, nu, ir apie karą, ir viską, nu, žodžiu, kas vakariečiai įdomu būtų. Tai... Apie karą tu turime dabar invaziją, ar apie šią invaziją? Apie dabartį. Jis ten, nu, žodžiu, yra, kas 3 dienas išeina po kokį gatvės interviu. Ir apie ką tu kalbėjo? Viena moteris sakė, aš noriu patriotizmo, tokio, paprasta, kaip buvo anksčiau, kur su vėliavam vaikai, su, kaip tu sakai, su kepurėm, tai jie vis dar, tą patriotizmą ir mato, tokį karinį patriotizmą. Pabėdabėsė. Jo. Paremta pergalę antrajam pasauliniam ir viskas, kas... Nes pas mus, pavyzdžiui, Lietuvoje vaikai, nu, nieks nepersirenginė pilotais ar tankistais. Kažkokį vasario 16. Jo, mes tą patriotizmą, mes pasidarom koncą, kokį fainą, su Marijono. Su Marijono arba Doniu. Ir viskas gerai. Pasiklausom, pasižiūrim tą vasario 16. Flag wavinam truputį skoningai. Kas, aš manau, ir faina yra. Ta prasme, nereikia perlinkti lazdos. Pas mus būna, yra dalykų, kurių gal neturėtų būti, mano galva, tai tie alternatyvus, vadinkim, šių švenčių šventimai, kai išeina su desantininko batais ir primirštom brazdom, šudinai apsirengia kamufliažų jaunoliai, kurie dažnai yra normalūs patriotai, bet prie jų prisišlieja ir pats žinai kas, šovinistiniai, nacistiniai. Tai ir gegužės 9. Labiau Lietuvoje yra tai toks, yra matęs žmonių, kurie ateina su paltukais gėlių padėti ant karių, bet yra tie, kur visada 15 minučių pirmose fotkėse būna. Mes su tam, kai kalbėjome apie tos, kur galima konvertuoti, jeigu ateina bakuriukas savo ten praseneliui padėti gėlių Antakalnio kapinėse, tai jį užsipulti ir sakyti, kad tu čia, žinai, rusų fašistas, tai idėja yra sąžinė. Tai yra labai nenaudinga mūsų patiems. Bet gėlių gali ant senelio kapo padėti visas dienas, nebūtų. Tas irgi, tas irgi. O gerai, aš su viena rusė kalbėjau, Lietuvos rusė, šią žinių radijo, turiu labai nepaprastai šviesi mano Facebook'o ilgametę draugę ir aš paklausiau šito dalyko jos tiesiai šviesi. Jis sakė, aš sako švenčiu gegužės 8. Nu, miniu, kaip ir priklausytų, žinai. Pavyzdžiui, aš asmeniškai Facebook'e, jeigu nepamirštu, gegužės 8 aš visada įdedu ką nors apie tai. Ten ar ten aguona, ar ten, žinai, tie labai gražiai piešti, tie spalvoti paveiksliukai iš tų laikų, pavyzdžiui, vaduojamas Paryžius, ar ten, žinai, parados Londone kur nors. Man ta dvasia labai patinka, žinai. Posteriai šiaip gražus tie tokie. Buvau Varšuvoje, ne Varšuvoje, su Gdanske buvau šitam Antro pasaulinio karo muziejai. O turėtų būti žiauriai įdomu. Labai įdomių vaizdų tikrai prisižiūrėjau. Aišku, liūdnu buvo, tas čimodanų siena. O kas tai? Žydų visi lagaminai sudėti į tiesiog į tokią didžiulę sieną, kelių metrų aukščio, kur tiesiog vienas lagaminas ant kito sudėti. Ir su pavardėm užrašytam, kam priklausė. Toks buvo ir buvau dar ir šito Prekdansko. Aušvicas, ne? Jo, tai buvo Aušvicas. Jo, Aušvicas buvo šitoje stovykloje. Man atrodo, kad jis yra Prekdanskoje. Viskas atrodo mažiau negu kad įsivaizduoji. Mažesnį plotą užima. Aš įsivaizdavau, ten bus didžiulė teritorija kažkokia, o ten tiesiog vienas kiemas ir keli namukai. Aš Aušvicą įsivaizdavau, kad čia kaip... Kėdainių dydžio bus, žinai, tokia stovykla. Bus kaip muzikos festivalio palapinių miestelio. Jo, kaip pozityvus. Latvijai. Yeah. Įdomiai patirtis. Tai, o kalbant apie posteris, tai turbūt tokia įdomiausia ir buvo salės, kaip kiekviena šalis, kaip skiriasi jų posteriai, tie, nežinau, ar propagandą pavadinčiau, bet tie motivaciniai tokie. Motivaciniai, jo, tai labai įdomiai atrodė tokia, kur galėtum ant sienas pasikabinti, jeigu neturėtų to neigiamą to tokio galbūt aspektą. Šiaip matau tos pergalės posterius, tą sentimentą būtent. Jo, pergalės. Victory in Europe Day, tai aš kaip pamatau tos žmonės, moteris su iki kelių sijonais ir tos šukuosenos tų laikų ir grįžęs iš fronto, reiškia. O tu žiūri tos, pavyzdžiui, Netflix'as kartą kas pusę metų, kas metus įdeda vis kokį spalvotą, naują serialą, nu ne serialą, bet dokumentinį serialą apie antrą pasaulinį karą. Peržiūrėjos? Jo, nemanau, kad viską, bet... Aš tai galiu žiūrėti šitas dalykas. Jo, nu, mes jau boomeriai esame. Ja. Čia jau tevuko jau. Jeigu jau įdeda World War II, jeigu lauki savaitę, kol dės kažką apie World War II. Jau aš užsižiūrėjau. Tu man priminai skečą iš Ready Hell, kur Anfieldas su White House'u. Ir Harry Anfieldas vaidina boomerį, nu jam ten 5 gal ar ten 50. Ir jo mergina yra 21 ar panašiai. Ir akivaizdu, žinai, iš skečio, kad jis su juo tik dėl to, kad jis turi pinigų, o jis įsivaizduoja, kad jinai jį myli, žinai. Ir ten keletas yra, ir vienam iš jų sako, jinai sako, varom, sako, į festivalį, kur mes 3 dienas be dušo voliosimės purve palapinėse, ir, žinai, sako, gal mes galim pažiūrėti Winstono Churchill'o. Viena iš kalbų. Viena iš serijų apie dokumentiką. Ir jinai ten, aišku, jam tai nepatinka, žinai. Ja. Tai aš jau tikrai flipinau į tą pusę, man jau antro pasaulinio karo. Tai žinok, aš toks buvau nuo pat, man visai patiko, bet čia mano gal britofiliai ir mūšiai dėl Britanijos, žinai, ką aš sužinau, gana ankstyvam amžiuje, dar sovietmečių, sovietinės enciklopedijos. Rusai kažkokiu būdu to nežinau. Žinok, man britofilija per paskutinius porą metų tik tai hitino. Aš kažkaip gal, nežinau, gal... Žiūrėjai Crown. Tas irgi prisidėjo. Ir šiaip, nu, blemba chebra kažkaip visada atrodo stovi ten, kur turi stovėti. Ir daro, aišku, su kolonizacija, ten atskirai gal biškai su Indija. Gerai, nelieskim šitų temą. Nu, tai buvo, bet jie to neneigia, jie tą pripažįsta, žinai. Bet kas liečia Europos klausimus, tai kaip ir chebra labai didžiuojasi, kad turim šitą šalį Europai. Ir dabar kaip tik apie Tony Blairą yra paskui sezono pabaiga, tai... Irgi kaip jis kovojo dėl Jugoslavijos, kad reikia kažką daryti, bet ir po to pats sudegė su Irako karu, kad irgi galvojo... Nerado įrodymų, kad ten buvo... Jo, nu, jis... Laidą remia Meistro namai.